Kaip tu manai, kodėl tiek yra daug pasiduodančių ir nesėkmingų žmonių internetiniam versle? 9 iš 10 žmonių universitetas yra pinigų išmetimas į balą. Nežinau, esu daug peržiūrėjęs video YouTube'e apie dropshippingą, kurie sako, kad čia pradėti, čia nereikia investicijų, čia nieko. Kokia iš tikrųjų yra tiesa, nes, nu, man nepatinka, kai žmonės sako, kad čia reikia nulis investicijų. Kaip perdėtas tas rimtumas ir aš irgi pats žiūriu kaip į žaidimą, žinai. Aš nesirinku, žinai, saugaus variantų, kad man, žinai, reikia, kad tas, žinai, būtų. Aš žaidžiu tai, kas man patinka ir tam gyvenime, žinai, aš darau tas, kas man, žinai, patinka. Mes gyvenam sistemoje, nerūpi sistemai. Tu esi sraigtelis. Tu esi sraigtelis. Hei, sveiki visi, čia Urbiečio podcastai ir žiauriai smagu, kad sekantis podcastas pasirodo anksčiau, nei aš tikėjausi, ir šį kartą į savo podcastą pasikviečiau Tautvydą, kur pakalbėsime apie daug įdomių dalykų, apie internetinį verslą, apie keliones, apie šiaip gyvenimą, ir pradedam taigi. Sveikas, Tautvydai. Labai smagu, kad atėjai, žinoma, iškart dėkoju, žiauri smagu, nes man, žinai, podcastai, tai žinai, toks yra iš vidaus dalykas, kad labai smagu, žinai, pasikviesti tam tikrų sričių, žinai, žmonės, pavyzdžiui, tu labiau papasakosi, žinai, iš tokių kelionių, iš interneto pusės, kiti žmonės dar iš kitų pusių gali, man labai smagu, žinai, pažinti visiškai kitokius žmonės iš kitokių sferų. Ir šiandien tu atėjai irgi dar toks kitoks žmogus, žinai, su kitokiu mąstymu. Ir norėčiau pradėti nuo to, kad galėtum papasakoti savo istoriją realiai, kas tu, žinai, buvai prieš 5-7 metus, koks tavo pamai mąstymas, žinai, buvo, kaip tu žiūrėjai tam tikrus dalykus ir kaip viską, nu, kas esi dabar, kaip tu iki to daėjai. Tai jo, aš esu Tautvydas ir savo istorijos turbūt papasakoti negaliu, nes jinai tęsiasi, jinai eina ir jinai kiekvieną dieną nauja dalelė prie tos istorijos dasideda. Pradžia mano paprasta buvo, iš tiesų mokiaus mokyklai, negalėjau jos pakęsti, man atrodė visiška kvailystė, idiotizmas ta mokykla yra, kas čia per, ta prasme, aš neįsivaizduoju, aš 12 klasėj turbūt pusę pamokų praleidau, nu man, aš, žinai, kaip tu esi jaunesnėse klasėse, tu kažkaip neturi pasirinkimo, tėvai pasakė ir tu eini į mokyklą, viskas, nenori į mokyklą, nieks tas neklausė, eini ir darai kas pasakyta. Ten 11-12 klasė jau tu vis tiek esi savarankiškesnis, tau jau ne tiek rūpi kitų nuomonė, žinai. Ir jau 11-12 klasė mano atveju buvo taip, kad aš net neįdavau į tas pamokas, nes aš suprantu, kad čia yra laiko gaišimas, man asmeniškai laiko gaišimas. Ir tiesiog, ką aš darydavau, kai aš neįdavau į tas pamokas, tai pas mane būdavo sportai, būdavo domėjimasis apie internetinį verslą, nes aš jau tada supratau, kad susikur kažkokias pajamas, susikur kažkokius finansus, kurie tau arba pasyviai eitų, arba eitų darant mažiau darbo. Ne taip, kad ten visą dieną atidirbus. Ir aš tiesiog domėjau su tais dalykais vietoj pamokų. Tada, kada atėjo man laikas laikyti brandos egzaminus 12 klasės, man jie jau visiškai nerūpėjo, ta prasme, nu, absoliučiai nerūpėjo. Aš laikiau gal ten kiek, aš laikiau lietuvių ir biologiją, man atrodo. Mhm. Tai o anglų ar nebuvo privalu? Nebuvo privalu, aš ta prasme, man anglų labai gerai sekasi, vienas geriausių buvo dalykų mokykloj, anglų ir biologija, bet nustebinau savo mokytę, pasakiau, kad nelaikysiu egzamino, aš kaip tik ir tikėjausi, kad būtent va, jisai tai laikys anglų kalbos egzaminą. Ne, sorry, negaišiu savo laiko tikrai, tai nei vienam egzaminui faktiškai nesiruošiau, tiesiog atėjau ir man tas egzaminų išsilaikymas buvo kaip pagaliau praeisiu pro šitos vartus, užsidarys tas mokyklos etapas ir pagaliau galėsiu daryti, ką aš noriu daryti. Tai jo, tai baigėsi egzaminai, tada buvau įsitikinęs, kad niekur nestudijuosiu, bet taip gavosi, kad pastudijavau 2 savaitės.
Tarp kitko, mes filmuojame dabar universitete, čianduliniam aukšte, kur iš tikrųjų tada ir studijavo tas dvi savaitės. Studijavau tas dvi savaitės, jo, tai man visai smagu sugrįžti, na ir pasižiūrėti, kaip čia judesys vyksta. Taip pat kaip visą laiką, bet jo, išbuvau dvi savaitės reklamos vadybos studijose, nes man, nu, kadangi aš domėjausi internetiniais verslais, man reklama irgi buvo aktualus dalykas. Tai aš galvojau, galbūt aš išmoksiu reklamos. Tai supratau, kad per tas dvi savaitės supratau, kad iki tol, kol mane pradės realiai naudingų dalykų mokyti, jeigu iš vis pradės, tai praeis labai daug laiko. Ir manęs tai, nu, aš negaliu to laiko sau leisti švaistyti šitaip. Tai tada kas gavosi? Nu, tai aš mečiau universitetą šitą ir visas reklamos studijas. Domėjausi toliau, dirbau pats namuose prie kompo, stengiausi, domėjausi apie reklamą, apie marketingą, apie tai, kokius verslus galima daryti būtent internete. Nes man jau nuo tada buvo įdomiausia ne kaip susikurti verslą, ne kaip sukurti kažkokią, tai sakykime, verslo imperiją, o man įdomu, kad turėt pakankamai pinigų iš interneto. Kai tu turi pakankamai pinigų iš interneto, tu gali daryti tai, ką tu nori gyvenime. Tai gali būti net nesusijęs su tavo verslais. Bet kadangi tu gauni finansus iš ten, tai vat mano toks tikslas ir buvo. Ir tiesiog dirbau pats metęs universitetą, tada supratau, kad biški mane toj Lietuvoj, čia turbūt mano tiesiog tokia būsena tuo momentu buvo, kad man buvo sunku likti Lietuvoj, nes kažkaip ta pati aplinka, nuo gimimo čia gimęs, augęs, gyvenęs, ir galvoju, reikia keisti aplinką, staigi reikia keisti aplinką. Tai aš išvariau į Angliją, pas draugą pagyvenau pradžioj, tai dirbau sandėliuose visokiuose, nu žodžiu, sunkiausius darbus. Ja, nu, fizinis kitas darbas. Ir fizinius, tarp kitko, aš dirbau fizinius darbus, nors man siūlė darbą ofise. Nes aš moku, ta prasme, sako, tu moki anglų kalbą gerai, moki lietuvių ir moki rusų. Tai sako, tu jau kaip ir tau turim vietą ofise. Sakau, sorry, nereikia. Nes aš suprantu tokį dalyką, jau tada supratau, kad man yra tokia problema, kad kai žmogui yra pernelyg komfortiška, jisai lieka toje komforto zonoje ir atrodo, nu jau gavau gerą darbą, čia gerai moka, tai dabar jau ir bandysiu jį išsaugoti. Ir aš abejoju, kad man tai būtų, bet vis tiek galvoju, ne, geriau aš dirbsiu kokiu nors senai fūras krausiu, ką aš ir dariau, fūras krausiu, lipdukus klyjuosiu ant dėžių, whatever, bet užtat kiekvienas tas priklyjuotas lipdukas prie dėžės, kiekviena iškelta iš fūros ta dėžė, jinai man primena, kad tu čia ilgai neužsibūsi. Tu atsimink, kad tu dabar grįši namo po darbo ir vėl sėsi domėtis, vėl sėsi ieškoti variantų, kažkokių galimybių ir taip toliau. Šiaip iš tiesų taip ir buvo. Kad grįžti, tau jėgų nėra, bet tu vis tiek, aš daugiau čia nebūsiu. Dar mėnesis. Ir tu realiai sėdi ir tu ieškai būdų, kaip iš to ištrūkti. Ir žodžiu, tada, taip beieškant, atėjo dropshippingas į mano gyvenimą. Supratau, kaip galima pardavinėti prekes, perpardavinėti prekes iš Kinijos į, pavyzdžiui, eBay. Arba Shopify naudoja, nu žodžiu, visus tos dropshippingo variantus. Ir užsikabinau su dropshippingu. Žiūrėjau mokymus, konsultavausi su žmonėm, kurie tą žino ir kurie tą daro jau ne pirmi metai. Ir aš atsimenu momentą, kai atėjo pirmas pardavimas. Atrodo, uždirbau 2 eurus, ne, 2 svarus. Bet jausmas toks, džiaugsmas viduje yra toks, kad atrodo, nu tu kažkokį milijoną laimėjai. Nes tas džiaugsmas yra todėl, kad tu suvoki sąmoningai, kad tai yra ta, kad ir tie 2 svarai, pirmi tavo uždirbti 2 svarai, bet tai yra pirmi pinigai, kuriuos tu uždirbai internetu. Tai yra tavo pirmi pinigai. Ir tada mano mąstysena tokia buvo, kad jeigu aš šiandien uždirbau 2 svarus, pardaviau tą pirmą prekę, kas jeigu aš sugebėsiu taip išsitobulinti, taip patobulinti savo verslą, savo smegenis, kad aš parduosiu 1000 jų per dieną. Tai jau visai solidžiai susidaro. Nu ir tas užsikabinau tada. Šito dalyko pasikviečiau savo kolegą, kuris atvažiavo pas mane į Angliją. Buvo toksai eksprontinis variantas, nes vis tiek reikėjo iš kažkur pinigų gauti. Ypač kai tu dar toj Angliją gyveni, tai tenai ir išsilaikymus savo visai kiti pinigai. O dirbti jau nesinorėjo, jau šiek tiek dropshippingas ėjo. Ir mes tada galvojom, kur dar gautų pajamų, kad mes turėtume pakankamai, bet tuo pačiu laisvą laiką galėtume leisti taip, kaip mes norim. Tai filmavom Anglijos calisthenics, kur šitie street workoutas. Taip, ten. Kur ten labai populiaru ir kažkaip taip gavosi, kad mes pradėjom filmuot Anglijos čempionatą. Aš asmeniškai pradėjau filmuot, neturėdam gyvenime rankose kameros nelaikęs. Taip gavosi, mes atvažiavom pafilmuot šiek tiek palaikyti savo draugą, kuris, by the way, laimėjo pirmą vietą tenai. Nice. Ir mes tada
kažkaip suėjom su būtent to renginio organizatoriumi ir jisai sako, jūs čia filmuotojai, aš sakau, taip, mes filmuotojai, mes esam profesionali komanda ir tada gavosi, mes su juo susitarėm ir tada jau aš grįžtu namo ir aš suprantu, kad aš nemoku nei filmuoti, nei montuoti nieko. Bet tokioje situacijoje aš supratau, kad reikia kažką daryti, nes jau susitarėm. Tai aš nusipirkau kamerą, kur nieko nereikia daryti, kuris su stabilizatoriumi. Tiesiog bėgioja aplinkui ir jinai pati stabilizuojasi, kaip filmas gaunas. Bet nemokėjau montuoti. Tai pasikviečiau draugą iš Lietuvos, kuris moka montuoti. Tai taip gaunasi, kad per mėnesį laiko susiveikiau absoliučiai viską, ko man reikia, kad galėčiau realiai kurti profesionalius video. Ir taip gavosi, kad žmogus, kuris pažadėjo sukurti visus tuos marketinginius video, ne tik marketinginius, bet ir aplamai tų visų renginių, tai nieko nemokėdamas, padarydavom tokius video, kad žmonės ten 200 šėrų būdavo, 300 šėrų, tenai po 20 tūkstančių peržiūrų vien Facebook'e per pirmą savaitę, tai daugiau net 40 žodžių. Ir va taip judėdavom, nes kažkaip nieko nemokėjau, bet greit sugalvojau, kaip viską susukti ir padarėm. Jo. Tai va taip sukomės Anglijoje, tada išvažiavom po pasaulį, keliau šiek tiek po Europą, tada į Balį išvažiavom ir nuo to prasidėjo mūsų visa skaitmeninių klajoklių kelionė. Kad mes uždirbam internetu ir gyvenam taip, kaip mes norim. Keliaujam, kada norim, dirbam iš kur norim, po Palmę, ofise, taip, kaip bebūtų, jo. Nes yra tokia sąvoka, nuo angliškai digital nomad vadinasi, tai galėtum šiaip labiau apie ją daugiau papasakoti, kokie yra realiai privalumai, kas aplamai tai yra, iš tikrųjų. Mhm. Digital nomad, sakau, yra toksai, šiaip mažai yra žodžių, kurie gražiai verčiasi į lietuvių kalbą. Bet man kažkaip patinka tas skaitmeninis klajoklis, jis kažkaip fainai skamba. Tai vat, grinai, skaitmeniniai klajokliai, digital nomadai yra žmonės, kurie sugeba uždirbti pinigus internetu. Ar tai jie freelancina, ar tai kuria kažkokį dropshippingo verslą, ar ten subscription servisus daro, kažką daro internete. Ir dėl to jie nėra sukaustyti būti konkrečiai vienoj vietoj tam tikrų laikų. Vat kaip atsikėlė į darbą, tu žinai, kada tu turi būti darbė ir tu žinai, kada tu baigi. O tenai tiesiog, kokioj tu šalybė būtum, jeigu ten yra Wi-Fi'us ir tu turi kompą, viskas, tu gali visus darbus daryti. Ir ta laisvė, jinai sąlygoja tos žmonės, ta prasme, aš įsivaizduoju, kaip masto digital nomadas, nes mes patys tokie esame, kad tu sėdi, tu supranti, kad tau uždarbiui, tavo pelnui visam, tavo verslams užtenka tik kompiuterio ir interneto. Ir tada ateina mintis, o kokio velnio man tada sėdėti vienoj vietoj. Tai aš turiu tokias galimybės, man atsivėrusios tokias galimybės, tai varom, lekiam. Ir taip ir gavosi pas mus mes. Sakau, Anglijoje selinom Amazonį, eBay'ui, mums gerai sekėsi. Ir tada mes jau pradėjom keliauti aplinkui, nes supratom, kad yra laisvė. Mes galim pragyventi, mes galim pramogauti ir uždirbti internetu ir keliauti. Pavyzdžiui, dabar mus žiūrim, nu tikiuosi, kad mano auditorijoje statysis, dabar statosi, kad bus didžioji dalis, tai bus jaunimas. Maždaug nuo 16 iki 24 metų ir tarkim, jie nori būti tokie kaip jūs, digital nomad, tie skaitmeniniai klajokliai, tai ką realiai jiems reikia turėti, ką jiems reikia išmokti, kaip jiems realiai tai pradėti reiktų, jeigu jie nori realiai dabar būti tokie kaip jūs. Mhm. Čia įdomi tema yra, nes man atrodo taip, kad ta informacija, kurios reikia startui, jinai yra prieinama, jos yra pakankamai. Bet kažkaip mes gyvenam tokiam sociume, kur tave mokykla yra taip užspaudus, užgniaužus, kad tu gali sėdėti, ta prasme, kambarį pilnam lobių ir tu jau tiesiog nematyt gali ir viskas. Tu sėdi, tu per telefoną gali pasigūglinti ir susirast belekiek variantų, ką galima veikti internete ir nuo ko galima pradėti. Tai vėlgi, paprastas dalykas, galima naudotis Google'u, tiesiog Google'į susirašykit. How to earn money online. Pavyzdys, pats paprasčiausias pavyzdys. Bet kadangi jau esam čia, tai aš galiu papasakot, ką galima veikti. Pavyzdžiui, yra dropshippingo metodas. Gali dropshippinti. Tai pavyzdžiui, jeigu dropshippingas kas yra? Jeigu kiniečiai parduoda, pavyzdžiui, kepurę už 10 eurų, tai tu gali tą pačią kepurę parduoti Anglijos eBay rinkoje už, pavyzdžiui, Anglijos eBay rinkoje už kokius 16. Ir tu pasiemi skirtumą tų kainų. Ir kai tu prekių turi tūkstančiais ir tu pardavimų daug gauni, nu žodžiu, čia neįsim į detalumus, nes čia daug pasakot, bet tu gali dropshippinti eBay, Shopify, Etsy, daug yra platformų, kuriuose galima dropshippinti. Toliau tu gali, jeigu tu turi kažkokias tai žinias, pavyzdžiui, tu gerai moki rašyti, esi copywriteris, tenai
išmanai gerai kažkokią tai kalbą, arba esi programuotojas, arba esi... Ta prasme, yra begalės įgūdžių, aš jų net neišvardinčiau čia. Tu gali tiesiog savo paslaugas pardavinėti internete. Tai reiškia, tu registruojasi į kažkokius puslapius, pavyzdžiui, fiverr.com. Upworkas, Fiverr'is. Ir tiesiog parduoti savo paslaugas. Pavyzdžiui, video, esu video montuotojas, ten ir man žmonės rašo, man reikia sumontuoti video. Jie man moka pinigus, aš tą darau. Bet vėlgi, freelanceriam irgi nebūtina būti kažkokio detalioj konkrečioj vietoj. Jie gali turėti kompiuterį ir dirbti iš skirtingų pasaulio vietų. Koks skirtumas, kur tu montuosi tą video, koks skirtumas, kur tu rašysi tą tekstą klientui. Taip, būtent. Po to yra Amazonai, galit prekiaut, galit... Ta prasme, gali daryti tai, kas man dabar labai patinka, tai yra subscription verslai. Tai yra teikti kažkokią paslaugą arba kažkokią informaciją už mėnesinį mokestį. Kas padaro tą informaciją labai prieinamą žmogui, nes yra... Ta prasme, tau nereikia daug pinigų, kad užeiti į tą projektą. Žodžiu, dabar subscription servisų labai daug. Netflix'as, visi šitie, Netflix'as, Lynda.com. Nu, ta prasme, čia vardinti galėtum be galo. Tai jo, galimybių yra tikrai, tikrai, tikrai labai daug. Tikrai pradėti ieškoti. Jo. Supratau. Iš tikrųjų, viena iš temų, kurią aš labai norėjau paliesti, labai dabar daug variantų išvardina, kaip galima realiai užsidirbti internete. Nu, esmė yra tokia, kad tau reikia kažkokį įgūdį suformuoti realiai, kurio tu galbūt ar neturi, o galbūt jau turi realiai tą įgūdį ir jį kažkaip išnaudoti internete, pasiūlyti ir tiesiog teikti arba sukurti vertę vartotojui. Tai ta tema iš tikrųjų, kurią aš noriu paliesti, yra turbūt dropshippingas, nes aš manau, kad tai vienas iš tokių, pavyzdžiui, jeigu tau yra 16, 17, 18 ir viršų metų, net ir dar jaunesnis, come on, tu tiesiog gali prisėsti ir užsidirbti pinigų realiai, toks vos ne kaip flip gaunas, nusiperki pigiau ir parduodi brangiau. Taigi galėtum šiek tiek tada nainam į detalės į dropshippingo realiai, tada pati sąvoka dropshippingo, kaip jinai susideda, kokia ten yra schema, kaip vyksta viskas realiai. Ok, dropshippingas veikia taip. Pavyzdžiui, yra, aš paimsiu su Kinija pavyzdį. Gerai. Kinijoje, kaip visi turbūt puikiai suprantate, yra labai daug visokių sandėlių, gamintojų, tarpsime, prekės yra sandėliuojamos, siunčiamos po visą pasaulį. Viskas, ką tau reikia padaryti, čia skamba paprastai, aišku, yra daugiau detalių. Tai. Idėja yra tokia, kad vėlgi, kaip ir sakiau, kepurė, pavyzdžiui, kokie kiniečiai parduoda už 10 eurų, kaina yra 10 eurų, bet čia yra jų kiniška kaina. Aš tą pačią kepurę galiu parduoti eBay už, ten sakau, 16, 17, 20 eurų ir aš pasiimsiu skirtumą kainą. Ir pavyzdžiui, jeigu aš suradau, kad pas kiniečius puslapyje, dažniausiai pas jos puslapyje yra tokie, apie kurio žmonės nežino. Ta prasme, nu, vat kas yra faktas, kad kiniečių supplieriai labai dažnai nemoka daryti reklamos. Jie tiesiog yra, nu, tiesiog yra manufacturing. Jie daro, gamina, štampuoja milijonais, šimtais milijonų. Bet jie nelabai parodo tą prekę, žinai, klientui, patys nelabai reklamuoja. Jie, tie kiniečių sandėliai, jie patys ir gyvena iš dropshippingo dažnai. Tai va, pavyzdžiui, aš tiesiog susiradau, kad ta kepurė kainuoja 10. Užlistinau ją pas save eBay platformoje, eBay paskyroje, už 20. Kažkas iš manęs nupirko tą kepurę už 20, tai ką aš dabar turiu? Pabandykim paaiškinti. Yra, aš dabar turiu iš kliento gavau 20 eurų už kepurę, kurios aš pats neturiu. Tai aš gavau 20 eurų, aš einu pas savo kiniečių tiekėją, nes aš jį žinau, aš ta prasme žinau su kuo aš turiu reikalų, ir paprasčiausiai aš iš jų nuperku kepurę kliento adresu. To kliento, kuris už manęs pirko už 20. Bet aš jau perku, užsakau už 10. Tai mano supplieris išsiunčia tą kepurę tiesiai klientui. Tai klientas gauna, ką jisai ir pirko, jis gauna prekę, o aš gaunu tą dalį kaip tarpininkas. Nu, taip veikia dropshipping. Tai čia gaunasi vos ne toks kaip trikampė sistema, kad realiai tu esi tas toks tarpininkas tarp pirkėjo ir pardavėjo realiai. Nes kaip yra, labai daug yra žmonių, kurie nenori eiti į, ir nežino, ir nenori eiti į tas kiniečių visas parduotuvės, nes jie kažkaip ar tai nepasitikė, ar tai nesupranta, kas pas jūs ten kaip veikia sistema. O eBay, pavyzdžiui, visi supranta, visi pasitikė. Nu, eBay neapgaus, žinai, kaip toks yra žmonių mąstymas. Nes, nu, eBay tikrai turi tam tikras schemas, kaip prižiūrėti, kad nebūtų tų apgavysčių. Tai žmogus, jisai mėliau pirks prekę, kad ir brangiau, bet pirks toj platformai, kurią pasitikė, kurią jau daug metų, kur milijoniniai srautai žmonių, ten
Tai jeigu daug kas perka, reiškia, nebaudinėja nieko, tai žmonės eina mėliau perka eBay. Tai tik, vat ir tiek. Bet tu, aišku, gali dropshippingą daryti ne tik eBay, gali daryti tą patį Shopify. Bet skirtumas, pavyzdžiui, tarp Shopify ir eBay dropshippingo yra tas, kad eBay turi, sakykime, net 100 milijoninius srautus žmonių kiekvieną mėnesį. Tai reiškia, kad jeigu tu viską darai tvarkingai pagal sistemą ir tu išmanai, kaip daryti verslą eBay, eBay'us pats tau paduos klientų. Klientai natūraliai pas tave eis, jeigu tu viską darai tvarkingai pagal sistemą. Shopify tu turi daugiau laisvės negu eBay, nes vėlgi eBay reikalauja, kad tu laikytumės jų taisyklių. O Shopify jisai turi mažiau taisyklių, tu esi žymiai laisvesnis tenai, tu gali žymiai daugiau netgi uždirbti nuo vienos prekės, sakykim, didesnis profit margin. Ir skirtumas tik tai tas, kad su Shopify tu pats turėsi reklamą daryti. Tai Shopify jisai turi savų pliusų, bet ir turi savų minusų, nes nėra reklamos, tu nieks neparūpina reklamos Shopify. Nusrauta tiesiog nėra. Tu turi pats treniruotis, pats dėti galvą informaciją ir mokintis, kaip ta Shopify reklama darosi. Per Facebooką, usually. O eBay tiesiog, sisteminis verslas. Laikais jų taisyklių, varai pagal sistemą, pagal konkrečias žinias, keywordus nusistatai viską ir varai taip eBay. O Shopify irgi yra geras, tiesiog ten reikės daugiau mokyti šiek tiek. Daugiau mokytis ir šiek tiek daugiau investuoti. O vat į eBay mažiau reikia investicijų. Tai galbūt toks kaip ir, kaip pasakyti, pradinis planas realiai žmogui būtų labai gerai, kad realiai su eBay išmokti realiai tą visą customer service, realiai kaip bendrauti, kaip pardavinėti, kaip realiai atrasti prekes tam tikras. Ir tik tais paskui realiai, kai perpranti tą nežinau, tokį kaip verslo modelį, galėjai realiai kaip ir į Shopify ir tenais jau. Nu, tai Shopify realiai prisidėsi tiek marketingo sritis, kur realiai tu turėsi testuoti, bandyti save, nu ir tiesiog. Jo, marketingas, kaip visus funelius daryti, kaip kas parduoda, kas neparduoda, koks saitas gerai parduoda prekę, kuris ne. Taip. Ir taip, nu bet čia jo, marketingas visas, tai šiaip daug kas taip ir daro. Daug kas taip ir daro, kad pirma eina eBay, o po to eina į Shopify. Aš nežinau, čia turbūt aš natūraliai gaunasi, žmonės apšylo kojas eBay ir tada eina į Shopify. Bet šitas dalykas šiaip skatintinas, jo, aš irgi sakyčiau, kad visai logiška pasitestuoti eBay, o tada eiti jau į Shopify. Vėlgi, vien dėl to, kad Shopify reikia ir pinigų daugiau reklamai, daugiausiai reklamai, ir reikia daugiau žinių. Tai geriausia pradėti, aš manau, nuo eBay, mano nuomonė. Mhm. Ir girdėjau, kad buvai užsiminęs apie Amazon, kokios ten galimybės, nes bent mano, tokio, kaip nežinau, skurdžia asmenė patirtimė, aš manau, kad Amazon tai turėtų būti tik tais po eBay ir net gal net po Shopify realiai, nes Amazonas turi dar griežtesnės taisyklės, dar visokie įstatymai stipresni yra, tenais tikrai yra sunku prasiveržti, aplamai pardavinėti, tenais labai daug reikia reikalų sutvarkyti. Ten reikia reikalų sutvarkyti, ten mes turėjom patirties, mes galima sakyti pradėjom nuo Amazono. Tai čia ir buvo vienai didesnių problemų, nes mes ten prisižaidėm ir gavom lifetime banus, va čia seniai buvo, čia pačiai pradžioj. Mes prekiavom maikutėm. Mūsų kolega vienas, mes tada gyvenom Anglijoje, tiesiog mūsų kolega gyveno kitam mieste Anglijos ir jisai turėjo namuose įsirengęs tokį kaip nedidelį fabrikėlį maikučių, nu to viso merchandisingo gaminimo. Tai jisai bet kokį dizainą galėdavo atspausti ant mėgstinio, ant maikės, ant beleko. Ir mes tiesiog imdavom dizainus, juos realistindavom ir tiesiog selindavom, pardavinėdavom tos dizainus. Ir dar aišku prie to prisidėjo sekšopo prekės, nes jos to momentu daugiau žinantis žmogus parekomendavo, sako, va, turiu tiekėją, šitas prekės gerai eina. Tai mes gavom leidimus selint sekšopų prekės, aš nieko nesupratau, aš net nelistinau prekių, už mane užlistino asistentė viena. Ir žiūriu, kad eina pardavimą, aš nesuprantu, ką aš čia parduodu, kas, bet tiesiog su fulfillingu ir tau gerai, tu gavai pelną ir viskas. Bet einant laikui, nu, labai gerai ėjo pardavimai Amazonijai, tai tikrai, jeigu tu laikais taisyklių, jeigu tu ekspertas esi, tai tavo Amazonija eina. Bet mus po to prispaudė Amazonas, nes mes nežinojom to dalyko, kad mes maikių dizainų negalėjom taip jau imti. Mums reikėjo geriau savo kur dizainus ir taip toliau. Nu žodžiu, ten niuansų yra. Bet jeigu tu darai viską tvarkingai, jeigu tu išmanai tą sistemą, pavyzdžiui, Amazon FBA yra geras, Fulfillment by Amazon. Tai reiškia, tu nusiperki gerai einamų prekių, nusinti į Amazono sandėlius ir jie patys prižiūri viską. Ateina orderis, užsakymas, jie patys siunčia klientui, tai tau net tom nereikia. Nes, nu, aš kaip žinau, ten realiai, nu, tarsi, kaip tu ir sakai,
nusinti jiems ir jau nuo to laiko, kai pas juos yra sandėliuose, tu nebeatsakai už jokį pristatymą, nieko, tarsi jie už viską realiai atsakingi. Jie atsakingi ir tu gali tokiu būdu savo prekes su Prime'u siūs gaunasi. O Prime'as yra Amazon'o arkliukas, man atrodo. Nes ten yra per vieną dieną prekę gauni. Aš Anglijai maros, na, jis vieną dieną, ryte užsisakai, vakare jau gali maros kažkas ten taip. Aš išvis per pietus, aš Anglijai gyvenau, aš per pietus užsisakau, kitą rytą gaunu prekę. Tai va, įsivaizduokit, jūsų prekės gali taip greitai vaikščioti klientą. Bet čia reikia išmanyti Amazoną, čia reikia padirbėti, pasidomėti ir iš vis turėti žmonės, kurie gali patarti tai sferai. Jo. O eBay lengviausia pradėti, tada eina klausimas, ar Shopify'us ar Amazon, toksai. Bet vienareikšmiškai pradžia geriausia yra eBay. Apšilt kojas. Perpranti. Tai tokia, kaip ir dropshipping'o realiai, ta visa sistema, manau, kaip ir turėtų aiškiai būti. Ir nežinau, esu daug peržiūrės video YouTube'e apie dropshipping'ą, kurie sako, kad čia pradėti, čia nereikia investicijų, čia nieko. Kokia iš tikrųjų yra tiesa, nes, nu, man nepatinka, kai žmonės sako, kad čia reikia nulis investicijų, nu, taip iš tikrųjų taip nėra. Jūs negalit su savo sąskaitui su nuliu tiesiog startuoti dropshippingo, papasakok daugiau, kodėl. Nu, todėl, kad tau reikės pinigų, priklauso nuo platformos, eBay. Investicijos, dėl ko labai dažnai apie eBay, dėl to ir sakoma, kad nereikia investicijų. Reikia investicijų, bet jos ant tiek minimalios, kad žmonės kartais net neatkreipia dėmesio. Su eBay yra tokia situacija, tau gali užlaikyti pinigus PayPal'as arba neužlaikyti. Čia 50-50, kaip užlaiko, kaip neužlaiko, kaip jie patys nori, taip jie ir daro. Bet šiaip sakykim, kad užlaikys, o tu startuosi, tau užlaikys pinigus. Užlaikys tenai iki mėnesio ir po to paleisti tuos pinigus. Bet esmė tokia, kad kol tau jie bus užlaikomi, tau reikia turėti savo apyvartinių lėšų. Nes kol tau užlaukys pinigus, kiti klientai vis tiek perka ir tau reikia užsakymus daryti. Jo, o kitiem pasiseka, kitiem neužlaiko, tai jie iš karto, vat man sumokėjo 20, tai aš iš karto iš to kliento 20 iš karto ir perku paskinėti už 10. Čia yra aišku geriausia, bet šiaip sakau, jeigu darysit eBay, tai nepergyvenkit, nes pradžioje užlaikys pinigus PayPal'as. PayPal'as yra eBay'aus finansinis partneris, per PayPal'ą vaikšto visi pinigai eBay'ui. Jo, tai gali pasikeisti po kurio laiko, bet kol kas yra PayPal'as. Jo, su Shopify yra taip, kad vienareikšmiškai tau reikės daugiau investicijų. Jeigu tu gerai išmanai reklamą, nu, o tą reikės padaryti, jeigu tu dali Shopify, tau reikės išsiaiškinti, kaip darosi Facebook'o ads'ai, kaip funnelį daryt, kokie appsai padeda parduot prekę, email marketingas ir taip toliau, tai tau reikės ir žinių, ir tau reikės pinigų. Tai aš sakyčiau, aš iš tiesų su Shopify'u taip keisti yra, kiti sugeba ir su Shopify'u už kelių šimtus pradėti savo verslą. Bet aš sakyčiau, kokie 500, tai turėtų būti turbūt minimumas Shopify. Nu, tamžinai, turit ir suprasti, kad iš tikrųjų, kad pradėtumėt, jūs jeigu įžengėte naują kažką sferą, o marketingas tai yra toks dalykas, jisai antiek yra platus ir antiek tenais yra daug strategijų, pasirinkimų ir plus jums tiesiog reikės sudeginti tam tikras sumas pinigų, kad jūs perprastumėt realiai tos visus funnelius, reklamos pasirinkimus, viską realiai jums reikės perprasti, tiesiog jūs turėsit sudegintų pinigų. Taip, aišku, yra tam tikri ir nemokami būdai, kaip galima tą trafiką atsivesti į savo parduotuvę, bet jeigu norėsit tobulėti ir, ta prasme, pasiekti tikrai milžiniškus srautus, tai turėsit ir sudeginti, bet jūs per tą sudegimą jūs tiesiog išmoksit. Jo, ir yra tas dalykas, kaip marketingistai vadina tas testavimas, žinai, reklamų. Tu sugalvoji kažkokią reklamą, padarėjai reklamą ir tu padarai skirtingas ten 5 jos versijas. Ir tu leidi tas versijas ten po 5 eurų pradžiais, tarkim, po 5 eurus ant kiekvienos, ant kiekvieno šitą atso ir žiūri, kuris veikia geriau nei kiti. Čia aš taip supaprastinu, kuris veikia geriau nei kiti ir tada kitus neveikiančius atmeti, veikiantį atsą pasilieki ir dirbi su juo. Tai optimizuoji, tiesiog, ir gali ten pagal jį, pavyzdžiui, sukurti tam tikrus ir tas kitus ištestuoti. Ir šitą dar pasakysiu, kad su Shopify, kai kalba eina apie Facebook'o adsus, reikia iš karto žinoti tą dalyką, pasiruoškit, va, kaip ir tu sakėjai, pasiruoškit, kad jūs prarasit kažkiek pinigų. 100 gal, nu, jeigu po 5 eurus varysit, tai gal 100 kokį prarasit, gal 200. Bet esmė yra tokia, kad
niekada nebus taip, kad tu pradedi daryti ten adsetus Facebook'e ir tau iš karto viskas eina. Nu, kartais gali pasitaikyti, bet geriau tikėkitės to, kad bus reikės testavimo, bus sunkesnis kelias. Ir tiesiog nereikia bijot. Reikia pasiruošti, kad kažkiek pinigų tu prarasi, kol atrasi gerai veikiančias reklamas ir įgausi žinių. Jo. Supratau. Tai va. Iš tikrųjų, yra toks dalykas, ir jis yra skaudus, ir iš tikrųjų aš tas paklausiu tokias nuomonės, aš tam tikrą nuomonę turiu apie tai, bet kaip tu manai, kodėl tiek yra daug pasiduodančių ir nesėkmingų žmonių internetiniam versle? Tai... Geras klausimas. Vienas iš variantų būtų, kad galbūt žmonės šiek tiek pasimeta tam didžiuliam srautė informacijos, net negali atsirinkti, kas teisinga, kas veikia, kas neveikia, tu tiesiog dabar darysiu. Jeigu tau reikia motivacijos iš kažkokio interneto, iš YouTube'es tenai, tu nieko iš to, tai jau yra kažkokia klaida, ta prasme, nes kai tu realiai nori, tu tiesiog sėdi ir darai, viskas. O kai tas toksai išorinis bandymas savęs apgauti, kad aš užsimotyvuosiu. Tai vat aš tarsi sakau, kad žmonės neteisingai supranta motivaciją. Motivacija atsiranda tada, kada tu, kad ir nenori daryti, bet supranti, kad reikia. Tu pradedi daryti pirmus žingsnius ir tie pirmi žingsniai tave užmotyvuoja. Tu kaip tas pats kažkokia, žinai, riedulį paleidinėtų nuo kalno. Pradžiai, po to, žinai, pagauna tą inerciją. Tai lygiai tas pats, nesėdėk ir nelauk, kol motyvacija ateis. Jeigu tu galvoji, kad tu nori padaryti internetinį verslą, tai vat sėsk dabar, tiesiog dabar sėsk ir padaryk kažką tai link to. Ir tie keli žingsniukai, kuriuos tu padarysi, ar tai bus perskaitytas straipsnis, ar tai bus susikursi ten Shopify ar eBay akauntą, ar tai pasimsi mokymus kažkokius. Bet tai jau yra pirmas žingsnis, kuris padės tau pamatus antram žingsniui. Antras žingsnis padės pamatus trečiam žingsniui. Žiūrėk, praeina porą mėnesių ir tu jau turi savo internetinį verslą veikinti. Tai svarbiausia nelaukti, tiesiog daryti, nes tas, kas pas mus pačiavo verda, noriu, nenoriu, bijau, nebijau, turiu patirties, neturiu patirties, nesvarbu. Nori kažką daryti, tiesiog atsisėdi ir darai, net jeigu tau ten galvoja, oi, kaip dabar kažko kito nuveikčiau. Jeigu tau atrodo, kad tai svarbu, tiesiog atsisėsk ir pabandyk padaryk keli žingsnius. Tie keli žingsniai tave užmotyvuos viskam, ką tau reikia pasidaryti. Man taip atrodo. Ir tas veikia. Ir tai... Mano tai, aš irgi turiu nuomonę tokia, kad žmonės yra tiesiog, jie nori būti visi sprinteriai. Niekas nežiūri į maratoną. Gyvenime realiai. Čia Gary Vaynerchuk tą patį. Jo, lygiai tą patį. Tarsi, kad tu, žinai, kad tu galvoji, kad tu eBay ten verslo ar Shopify, žinai, ten apumai dropshippingo ar kažkokį internetinį verslo pradėsi ir tarsi, tau po mėnesio rezultatai ateis, ten taip gali ateiti. Tai yra visada, bet ta prasme, jeigu tu nori turėti pasyvias pajamas stabilias, tu nori keliauti, tu nori kažką patirti, iš to uždirbti, ar ten to pačiu freelancerį būti. Tarsi, tu turi susitaikyti, kad tu tiesiog turi eiti ilgą kelią, ta prasme, tu turi išmokti pamokas, tu turi, žinai, tiesiog priimti, kokia yra dabar situacija. Aš realiai, aš galiu iš savo tokios kaip patirties pasakyti, aš atsimenu, aš apie dropshippingą sužinojau maždaug prieš metus, žinai, ir toks buvo, kad, o, blemba, užsikalsim greitai, čia, žinai, pinigų, čia viskas, žinai, bet tu neįsivaizduoji, kai tu pradedi, žinai, pradžiai tas dropshippingas, o, tai paprasta, žinai, bet tu kaip pradedi tas detalės, žinai, tai kad aš tai yra tas, žinai, kad tau reikės galbūt čia išmokta pamoka, žinai, reikės gal čia sudėgti, žinai, galbūt tenais, nu, kaip būna, pavyzdžiui, jį užbanina kažkokį akauntą, tarsi, tau reikės arba jį prarast, arba jį susigražinti, žinai, atsimena tiek daug niuansų ir aš atsimenu, kaip aš pradėjau su draugai, su kažkom ir dabar jau yra tiek laiko praėję ir aplink mane nebėra lygiai tiek, kur su manim pradėjo. Nebėra. Ta prasme, visi atšoko, nes ta prasme, jie galvoja, o, kietai, žinai, čia po mėnesį, po dviejų, po trijų mes, žinai, uždirbsim ten belinkiek. Bet jeigu tu nori, tarsi, tikro to tokio, žinai, rezultato, kas būtų, žinai, nu, pinigai, žinai, kažkokia piniginė apibrėžta forma, žinai, kuri tau, žinai, galėtum savi išlaikyti, žinai, dar kažkas skirti, kažkas pramogas, tu turi būt maratonininkas, grinai, eiti gyvenimu, išmokti kiekvieną pamoką, kažkur save investuoti, kažkur sudėgti, žinai. Tarsi, pažiūrėjus istorijas realiai sėkmingų žmonių, aš nežinau, ar atsiras tokia, kuris nedarytų failų kažkokį, nebūtų sudėgęs kažkur, nebūtų apsijuokęs kažkur. Tarsi, visi kažkokius failus, tarsi,
nu, kosmosas iš tikrųjų, kad pasiekė tą aukščiausią lygį, tai nebuvo, žinai, pavyzdžiui, ten sako, pradėsiu daryti video, tai čia, jeigu po 5 video ten neturėsiu 200 subscriberių, tai tipo viskas čia, žinai, ten taip toliau. Čia stato sąlygas, kam tu čia statai sąlygas, visatai čia žmonėm, YouTube'ui, kam tu čia sąlygas statai, viskas, kaip gausis, taip gausis, tiesiog tu darai, kas nuo tavęs priklauso. Tai vat ką aš ir sakiau, kad, pavyzdžiui, ta pati mokykla ir, nu, aš šiaip, nereiktų gal vien mokyklos kaltinti, bet jinai turi labai daug kalties, aš įsivaizduoju šitai vietai, nes tu turi žmogų paruošti tam laikui, kai jisai baigs mokyklą ir pradės eiti savo gyvenimą. Kad jisai jau išeitų į gyvenimą iš mokyklos, turėdamas naudingus įrankius, o jis neturi nieko. Tu mokykloje net neišmoksti esminio dalyko, kaip reaguoti į nesėkmę. Tavus metu neišmoksti, kaip reaguoti į nesėkmę. Jeigu tu teisingą turi suvokimą apie nesėkmę, ir kaip ją žiūrėti, tai tau ar verslas, ar sportas, ar karjera, viskas tau gerai eisis. Nes tu supranti, kad ups and downs. Ta prasme, jūs pamastykite apie šitą dalyką, kad jeigu, vat, pavyzdžiui, kai yra žmonės, aš įsivaizduoju, nu, daug, visi žmonės turbūt vat, dabar net sėdi ir galvoja, pas mane vat, dabar gyvenime situacija yra labai bloga. Kaip yra man blogai, sėdi visas niurzga, žinai, toksai. Ir tokiam žmogui iš karto reikia pagalvot, kad, ta prasme, o koks tavo gyvenimas būtų, jeigu tu neturėtum šito sunkaus momento? Ar tada, kada tau bus gerai, ar tu džiaugsiesi iš vis tom, kad tau gerai? Nes jeigu visą laiką mums viskas eina perfect, tai tu pripranti prie tos būsenos ir tau jinai atrodo normali. Visiškai normali. Tai aš po to net savo tą ištreniravau smegenų tokią pirminę reakciją į nesėkmę, kad tau atrealiai labai blogai, nu, vis tiek tu negali pilnai atsisakyti to blogumo, tai tu sėdi ir tu realiai liūdi kažkiek tai, bet tas liūdesys greitai praeina, nes tu supranti, kad būtent dėl šitos kančios dabar, dėl šito sunkumo dabar, man bus malonu kitą savaitę. Arba man bus labai malonu po mėnesio. Bet vien dėl to, kad dabar yra sunku, tai kai bus sėkminga, tada bus, kai bus sėkmingas momentas, tada jisai man atrodys labai malonus. Nes aš kad eičiau iki jo, aš praėjau per daug sunkumų. Tai vat, kai tu turi tokį požiūrį, tu gaunasi į nesėkmę žiūri vos ne kaip į žaidimą. Aš atsimenu, net savo sakiau, kad jeigu aš turiu tokį tikslą, čia aš pats su savim tokį žaidimą žaidžiau, kad pavyzdžiui, yra mano tikslas ir aš pats savo galvoj susikūriau tokį dalyką, kad kol aš pasieksiu savo tikslą, aš turiu praeiti 5 arba 10 probleminių momentų. Ir tas žaidimas man taip gerai veikia, kad net kiekvieną kartą, kai atsirasdavo tas probleminis momentas ar kažkokia problema ar iššūkis ar kažkas, tai tu vos ne kaip dedi varnelę, 1 iš 5 done, 4 liko, žinai, ir tada tau net yra kažkaip motyvacija praeit per tos visus sunkumus ir aš nežinau, toks buvo mano metodas, kaip eit per visus tos sunkumus, nes aš įsivaizduoju, kad gyvenimas yra žaidimas ir tu turi viską kaip, nu, žaidimo taisyklėmis varyti, kaip žaidimas. Nes man, kaip ir Bransonas sakė, rimtumas yra liga. Tavo šitas įstikinimas, kad rimtas verslininkas. Ką reiškia rimtas verslininkas? Tu žinai, kiek aš esu sutikęs rimtų verslininkų, kurie turi milijonus, bet yra ant žingsnis nuo savižudybės. Ta prasme, atrodo, tu turi milijonus, tu turi ten šeimą, tu turi ten vaikus, dar kažką tai, bet žmogus jis yra žlugęs visiškai. Nes tavo tas perdėtas rimtumas. Rimtas, aš rimtas verslininkas, su kostiumu sėdžiu rimtas verslininkas, darau rimtus dalykus, pildau rimtus blankus, dirbu su rimtais klientais, viskas pas tai rimta. Viskas yra fucking žaidimas. Nu čia, aš taip grubiai sakau, bet viskas yra žaidimas, pradėk ir žaist. Mokykla ta pati, ką aš sakau, jinai nemokina žaist, jinai mokino to kvailo rimtumo. Išmokit žaist, priimkit nesėkmės kaip kažkokį tai grinai. Iki mano tikslo liko 5 nesėkmės. Dedi taškus, 2 liko. Ir tada tu visai kitaip reaguoji jas ir jo, maratonas. Tada su to nemastysime lengviau ir maratonį. Nes dažnai kaip ir sakom, kad ne, mes dažniausiai pasiduodame tada, kai maždaug liko vieną žingsnelį iki mūsų sėkmės iš tikrųjų. Nes, žinai, tas, jeigu kaip tu sakai, tą tokį mąstymą priėmi, nes iš tikrųjų, nu, labai net, aš nežinau, aš dar pats mokinuosi 12 klasę ir tas toks jaučiasi, kad tu padarai nesėkmę ir tu esi, ne tai, kad žinai, kad tau sakyti, davai, va, okei, žinai, išmokai, kad galėsi geriau, žinai, bet žinai, toks, nu, okei, nelaikysiu egzamino, neprileisiu.
Žinai, kaip tu sakai, perdėtas tas rimtumas ir aš irgi pats žiūriu kaip į žaidimą, žinai. Aš nesirenku, žinai, saugaus variantų, kad man, žinai, reikia, kad tas, tas, žinai, būtų. Aš žaidžiu tai, kas man patinka tam gyvenime, žinai, aš darau tas, kas man, žinai, patinka. Ir man nusišyk, žinai, ką kiti, žinai, man. Ir tas, žinai, kai tu tokį pagauni mąstymą, tai tau ir nelabai rūpi, kad tau ten kažkas sako, kad, žinai, tu, jeigu nenueisi, žinai, tu prisižiūrės tų sėkmių istorijų, žinai, tu čia dabar bandai, jam gal pasisekė iš milijono ten vienam, žinai, tau gali nepasisekti. Tas man labai va tokių, žinai, aš ir pats jaučiu, kad iš mano, žinai, aplinkos ir artimų yra tas toks, žinai, turi, žinai, turi ten, žinai, turi, žinai, būtinai gauti, žinai, tą popieriuką. Bet aš pagalvoju, jeigu mano, žinai, tikslas ir mano svajonė yra nesusijusi su to popieriuku, jeigu mano yra svajonė, tarkim, nu, pavyzdžiui, kaip aš dabar ten uždirbti internetu, galbūt kažkam sukurti vertę, padėti, žinai, galbūt net vat, podcastą, ta prasme, kaip yra mano dabar tikslas per 2 metus padaryti 100 podcastų su įdomių žmonių, žinai, ir tiesiog išmokti kažką, galbūt pasisemti, žinai, kažkokių, nu, tarkim, visiškai mąstymą pakeisti, kad fucking ribų nėra, ta prasme. Fucking ribos yra čia, žinai, sukurtos mūsų pačių, tasme, tai kaip yra iliuzija, žinai, kur yra tokia, tokia fucking sukurta kažko, žinai, tasme, tų pačių, žinai, kad, pavyzdžiui, aš labai geras toks pavyzdys, pavyzdžiui, yra mažas vaikas, žinai, ir tarkim, kodėl jis tai realiai nukritė, stojasi, žinai, pavyzdžiui, kodėl jis tai, tarkim, pavyzdžiui, labai įdomus buvo kažkoks eksperimentas, aš neatsimenu dabar atliktas, bet tarkim, kodėl vaikas pradeda bėgti, žinai, tai tau, nes, pavyzdžiui, kai jis nukrenta, jisai nesupranta to pačio momento, bet kai pamato į tėvų reakciją, kad išgadė. Jo, čia kaip vaikas susimuša. Aš turėjau mažą broliuką. Aš turiu mažą broliuką. Tavrėsime, čia kaip pasakiau. Turiu mažą broliuką ir kai jis buvo iš vis mažas, jisai parpuldavo, netgi kartais stipriai nukrisdavo ir tu matai, kad jis ar ten sugalvytas susimuša į kraštą kokį kėdės, ar ten jis alkūnė trenkėsi ir iš karto aplinkoja kažkas tai ir tas vaikas jis toksai apsidairo, lauk, čia taip reaguoja ir tada pradeda bliaut. O jeigu niekas nereaguoja, tiesiog tu girdi, kad jis ten susimušė, aš dar atsimenu pats, nu, kiek man 12 ar 13 metų buvo, kai broliukas iš vis mažas buvo, tai atrodo, tu net girdi, kaip jisai su tą galvą dėjo į durelės kokias. Ir tu toksai apsimeti, kad negirdėjai, ne, savais reikalai žiūri ir net nepradeda vaikas verti. Tai va čia vėlgi, net ir vaikus tuos ir suaugusius įtakoja tą aplinką, žinai. Vaikas gi nesako, by the way, kad pabandžiau eiti vieną kartą, tipo, parpuoliau, vaikai kaip, bando krenta, kol galiausiai išmoksta. O mes kažkokie tai, ai, pabandžiau, nepavyko. Viskas, nebedarysiu, ne mano, nesigauna mano. Vaikas gi nesako, kad, nu, aš pabandžiau jau 15 kartų eit, man nesigauna, tai nevaikščiusiu. Nu, ta prasme, ir kodėl vaikas taip nedaro, by the way? Todėl, kad jisai vaikas, todėl, kad jisai neturi šitų kvailų dalykų įsikišęs į galvą, šitų visų programų. Jisai tiesiog galvoja, reikia ir varau ir bandau ir darau viskas. Toksai, ir aš visą laiką duodu tą pavyzdį, kad gal pats esi susidūręs gyvenime, kai atrodo žmogus toksai, nei kažkoks intelektualas, toksai, kaip žmonės kartais grubiau pasako, durniuko sėkmė. Toks žmogus, kuris atrodo per daug nemastantis, toksai reckless, bet jisai tiesiog daro. Kai jis kažką sugalvoja, jisai tiesiog kvailai paima ir daro, ne? Ir jisai turi rezultatus. O yra visi šitie išmintingi, genijai sėdi, jie žiūri visus įmanomus video, viską išsiskaito, viską žino, teoretikai. Ir tada, bet gerai, bet tas, kurį tu vadini durniuku, kuris neapmastydamas daro visus verslus, visą savo reikalus, jisai turi rezultatą jau dabar ir pas jį rezultatai kyla. Nes jisai bando krenta, vėl bando ir jisai eina į priekį. O tu sėdi, kaupi informaciją, nu, loserio mąstysena, nu, čia taip grubiai, bet taip yra. Tiesiog darai ir viskas. Jo, sutinku su šito, žinai, žinai, keista net, nes aš. Buvo toks įdomus dalykas, žinai, aš labai dažnai visokių story keliu, žinai, Instagram, aš jiems uždavinėjau, žinai, žmonėms tokius klausimus, žinai, pavyzdžiui, buvo vienas mano klausimas, žinai, kad kodėl jūs nekuriat, kas jūs, žinai, stabdo realiai nuo to, kad jūs kažką darytumėt, tas, kas jums patinka, tai apie 80 atsakymų, ten buvom 150 žmonių paspaudę, kad bijau būti atstumtas, bijau, kad kažkas mes nepalaikys, žinai, kaip mane pasižiūrė, žinai. Nu, tas svarbu, aišku, yra kiekvienam žmogui yra svarbu ir malonu, kai tu turi bendraminčius, draugus, kas tave palaiko, bet nereikia, man atrodo, ant šito per daug, nu, vėlgi, čia modelis yra, mum įdėktas į galvą modelis. Aš tave mėgstu, aš tavęs nemėgstu, viskas, lūzelis arba kietas, viskas.
keista. Bet kas keišiausia būna, kad ta prasme, kai tu darai, kai ta yra tavo pradžia sunki, kai tu dar nieko, žinai, kaip ir neturi tokio nei apčiuopimo, nei nieko, žinai, sako, o, uzė, žinai, labai, labai, žinai, iš tavęs šaiposi, žinai, o, kai ateina tas, kai tu tampi, žinai, kažkokiu, žinai, net galbūt tam pačiam žmogui, kuris yra uzė, autoritetas kažkoks ar tam tikras pavyzdys, o, tai sveikas, draugeli, kaip tu sekasi, žinai, gal kažką. Tasme, yra, va, žinai, ta tokia schema, kad pradžiai jie juokiasi, šaiposi, nepalaiko tavęs, o paskui eina su tavimi, pradeda tavęs klausyti, žinai. Bando jį su tavim, tipo, jeigu jį pasileisiu. Bet aš kaip... Aš visą laiką tą dalyką sakau, jis tai ne visiems patinka, nes kai kuriems atrodo, kad čia per grubiai pasakyta, bet žmogus yra vergas. Žmogus toks, koks mes va, dabar esam šitoje visuomenėje, mes esam vergai. Nes mes esam A, B, C, D, E, viskas. Papunkčiui. Ir jeigu tu tik bandai išeiti iš tos visuotinai nustatytos normos, ką žmogus turi veikti, kas vyrui turi patikti, kas moteriai turi patikti, ką tu turi daryti, mokykla, tada universitetas, tada darbas, karjerą kurti, nori verslą kurti, iš kur, kas tu toks, tau visi sakys, iš kur tu įsivaizduoji, kad tu gali sukurti tą verslą, žiūrėti, taip toliau. Ir tai buvo visos tos kvailos programos. Žmogus yra vergas. Mes esam kažkokia tai sriuba, mišinys mums primestų ideologijų, kažkokių tai supratimų. Ir mes po to dėl to ir depresijos po žmonės, nes jie nežino, kaip darotis su sunkumais, nežino, kaip siekti tikslų, nežino, kaip su savo aplamai šituo darbu dirbti, šitą vietą tvarkyti, žinai. Tai kas su šiuolaikiniais žmonėm darosi? Žmonės šiais laikais, taip pasimė, aš ir pats nutokintėjęs esu, nesugeba išlaikyti fokuso. Žinai šitą? Supranti? Man kaip patiko vienas mano mėgiamas autorius knygų yra parašęs, kad sako, mūsų laikais, sako, aš pastebiu tokį dėsningumą, mūsų laikais mes sėdėdavom pionieriai mokykloj. Dar, sako, mum pasakydavo, rankas sudėkit pionieriai, sako, mes ir išsėdėdavom. Sako, visą pamoką galėdavom išsėdėti kartais. Sako, dabar žmonės negali. Sako, dabar paprastam vaikui, čia daug yra to priežasčių. Bet vaikui netgi duok, pasakyk, išsėdėk tiesiai, tai jis muistytis pradės, ten kas, žvirbliai kažkokie, ten tą. Mes nemokam nulaikyti fokuso, prie to prisideda Facebookas, kad mes scrollinam, mes niekam fokuso neduodam. O kai tu pasirinki kažkokią sritį ir duodi jai savo undistracted focus, kai tau nieks nemaišo tiesiog dirbi ties tuo vienu dalyku, turi belio kokius rezultatus. Belekokius. Bet čia iki to dar ir daryti reikia čia. Man pačiam kartais sunku būna tą padaryti, bet tas yra gyvybiškai svarbu žmogaus gyvenime. Išmokti susitvarkyti savo fokusą. Mokykla gadina fokusą, Facebookas gadina fokusas, Instagramas gadina fokusą. Visa aplinka sudėta taip, kad pagautų tavo dėmesį trumpam. Mes nesugebėjom išlaikyti dėmesį. Žmonės šiais laikais žiūri filmą, jeigu aišku ne kino teatrė kokia. Sėdi namuose, žiūri filmą, ir bežiūrėdamas filmą dar 10 kartų YouTube'o užeina, kažką dar mačiau jokingo, čia dar žinutę atrašinėja, nu tai tu negali pasiekti jokio rezultato, kai tu nesifokusuoji nieko, o to reikia treniruotis. Ir aš sakau, aš sakau, ką aš galvoju, ir aš nebijau, kad žmonėm gali tas, žinai, grubiai nuskambėti, bet mes gyvenam sistemai, rūpi sistemai, tu esi sraigtelis. Ir jeigu tu nori gyventi sveiką gyvenimą fizinę prasme, jeigu tu nori gyventi turtingą gyvenimą, finansinę, draugų prasme, nu, ta prasme, gerą gyvenimą nori gyventi, suprask iš karto, aš tau sakau, kad teks mokytis pačiam, nes nei mokyklos, nei universitetai tau neduos tų žinių, kurios tau naudingiausios yra gyvenime. Todėl jau dabar gali pradėti užsimti saviugdą. Tikrai, dabar prasme, ar tai nuo knygų pradėsi, ar tai nuo kažkodėlio kokio domėjimosi, bet teks save ugdyti pačiam, nes niekas už tave to nepadarys, čia garantuotai. Nebent kažkas įvyks, kad radikaliai pasikeis mūsų mokymo sistema, universitetai, mokyklos ir taip toliau, bet labai abejočiau, kad tai įvyks greitų metų. Ne, aš galbūt dėl to, žinai, tokios sistemos, aš irgi, žinai, seniau būdau, ne, man reikia, žinai, čia keisti ir viską. Pirma, tai mes negalim kardinaliai pakeisti, o antra, aš manau, reikia papildymą daryti. Tarsi, tam tikrą, žinai, dalykų papildymą. Pavyzdžiui, aš ko labai pasigestu, žinai, mokykloje, kad tarkim būtų toks dalykas, kad tai mums sako, išsirink, žinai, tą, žinai, specialybę, kas tu būsi specialistas, bet tu kodėl mums, pavyzdžiui, neleidžia ir nepadaro, pavyzdžiui, mokyklose, kad davai varom kažkokią įmonę 2 dienas, kad pabūtoj specialybė, žinai. Taip, tu nebandai.
tu išsirink, ką tu nori, žinai, bet tarsime, aš nebuvęs ten, aš nebuvau toje aplinkoje, tai kaip aš galiu žinot, nu taip, informacija gal man įdomu, bet aš nebuvau toje aplinkoje. Taip, aš tą ir sakau, kad yra, blema, dabar žmonės įsivaizduo, žinai, kad aš didžiausias mokyklų priešas, nu iš dalies taip, bet aš tiesiog turiu tam pagrindo, nes mokykla yra kaip filtras informacijos lešis, kaip kameros lešis, per kurį tu matai pasaulį. Ir jisai filtras yra, jis tam tikrus dalykus nepraleidžia, o tam tikrus praleidžia. Ir ta prasme, kaip tu gali išsirinkti, sako, rinkis, va kaip sakai, rinkis specialybę, rinkis, ką veiksi gyvenime. Iš kur aš žinau, ką aš veiksiu gyvenime? Aš nieko nepabandžiau, nieko nepamačiau, nieko neištestavau. Ta prasme, man duoda rinkis. Ten chemikas, fizikas, statybų inžinerija, reklama, ten da, da, nu duoda ten sąrašą, ne? Ir tu turi rinktis iš to sąrašo, o gal tu pabandęs skydiving, iššokti su parašiutu, tu suprasi, kad viskas, aš daugiau nieko nenoriu veikti, aš noriu skydivingu, ten licenciją gauti, treniruoti žmonės, ten, nu kažką, kaip pavyzdys. Tai vienas iš dalykų, tai nu, reikia bandyti, aš ką ir sakau, to, ko mum reikia, mokyklos universitetai neduos, labai dažnai, dabar asme. Nu yra tam tikrų, žinai, tenais, ten, nu, gydytojai, ten, taip, bet aš yra kelios, nu, tarp kaip, tik labai kelios, kelios specialybės, kurios tikrai reikia į universitetą. Taip, taip. Nu, tikrai chirurgijos tu neišmoksti, ten, žinai, iš YouTube'o. How to. Nu, ta prasme, čia jau yra tokie momentai, aš dėl to nebejoju, bet kai žmonės eina į tas, ta prasme, verslo vadybos, pavyzdžiui, nu, vat ką tu darysi? Ten kosmosas, tai įsivaizduok, kiek aš, ta prasme, aš sutinku, ta prasme, žmonių ar ten studentų, kurie sako, aš čia studijavau arba studijuoju ten verslą ir sakau, ką, tu, kaip tau? Nežinau, na, kažkaip nieko čia nesukūriu, žinai. Ir tas metu tau ateina dėstytas dėstytas, kuris realiai savo verslo dabar neturi. Jisai pasiremė, žinai, tam tikrai, žinai, ten, nu, vadovėlis, nu, what the fuck, ta prasme, tai tu man parodik, va turiu aš savo verslą, žinai, taip reikia, va aš tą, žinai, išmokau, labai tas toks yra, žinai, galbūt tam tikrų, gal kažkokių teorinių, bet, ta prasme, kur yra kažkoks, žinai, praktika, žinai, ar kažkas, žinai. Gerai, knygos nėra blogai, tu jas perskaitai ir varai toliau. Aš visą laiką sakau tą dalyką, giliai pamastykit apie šitą idėją. Turbūt daug kas esat matę filmą Matrica. Ne. Ypatingai aš paminėsiu pirmą epizodą, pirmą filmą, Matrica pirmoji dalis, ne? Tai Matrica, iš tiesų, aš sakyčiau taip, tai nėra kažkoks tai fikcija, tai nėra kažkoks tai fantastinis filmas, aišku, ten efektų pradėti ir toliau, bet idėja Matricos nėra fantastinė. Matricos idėja yra apie tave ir mane, apie mūsų visus gyvenančius šitam sociume. Nes ten yra, nu, viskas lygiai taip pat kaip pas mus, tik tai hiperbolizuota, žinai, kad būtų įdomiau žiūrėti kaip filmą. Bet idėja grinai tokia. Ir aš visą laiką prisimenu tą momentą, kai Neo, tas pagrindinis veikėjas, ateina pas Morpheus tą, hakerį tą, ar kaip jis tenai. Ir jisai jam sako, atleidžia rankas, sako, vienoj raudoną, kitoj mėlyną tabletę ir sako, imk šitą ir tu tiesiog atsibūsi rytoj savo lovui, viskas tęsis taip, kaip visą laiką buvo, žinai. Arba imk šitą ir aš tau parodysiu, kaip giliai eina, žinai, tas triušio urvas pasakų pasaulį. Ir grinai, va šitas pavyzdys jis yra pats geriausias, taip žinai, tu gali tikėti, ką tau knisa protą, mokyklos universitetai yra aplamai visa aplinka, ir tada tu tiesiog gaunasi išgėri tą ten raudoną piliulę, ir kiekvieną rytą atsikeli tam pačiam savo įsivaizduojamam pasaulį. Arba tu gali atmesti visus tuos, ką tau priešnekėja yra mokyklos, neišmanantis draugai, tėvai, kuriuos mes labai mylim, bet jie iš kitų laikų yra, todėl jie irgi nieko nesupranta. Nors dažnai bando įrodyti, kad aš geriau žinau, aš gyvenu šitam pasaulyje 50 metų. Ir kas? Ir kas, mama, pavyzdžiui, kas, kad tu gyveni 50 metų šitam pasaulyje? O, ta prasme, tu gyvenai kitais laikais. Ta prasme, tu neišbandėjai tiek dalykų, kiek mes turim, tu neturi tiek galimybių, kiek mes turim. Tai aš gerbiu, nu, bet čia turbūt daug moksleijom gali būti naudinga, kad pasakyti man, kad aš gerbiu tavo nuomonę, bet mama, tėti šiais laikais, ta prasme, viskas pasikeitė. Šiais laikais mes gyvenam visai kitaip, negyvenot jūs. Tai jūsų metodikos nebūtinai veikia mums. Ir jūs rekomenduodami galit labai dažnai pakišt koją mano pačio ateičiai. Ir tas mane vat labai glumina, kad mums neduoda geros informacijos, mes neturim įrankių,
mums apriboja akinius uždeda, su kuriais mes negalim tiesiog matyti tų įrankių ir negalim išmokti kažko naujo, kažko vertingo. Ir plus mums dar užmeta visokių kvailų idėjų ant viršaus. Tu privalai daryti taip, privalai daryti taip. Juk visi eina į mokyklą, juk visi eina į universitetą, juk visi dirba darbą. Nu tai man jų labai gaila. Nes yra daug variantų, kuriuos tu gali daryti, bet tu nežinai tų variantų, todėl tu tiesiog sėdi ir dirbi. Tu negali pakęsti savo darbo, bet tu sėdi ir dirbi, nes taip daro visi. Čia yra kvailystė visiška. Aš grubiai pasakysiu, aš sakau, aš nelaikau nieko. Pagal mane yra du variantai. Arba tu dirbi, jeigu tu nori dirbti darbą, tai dirbi darbą, kurį tu nuoširdžiai mėgsti. Jeigu tu nedirbi darbą, kurį tu nuoširdžiai mėgsti, tai kurk verslą. Nes arba nerandi darbą, kurį tu mėgtum. Jeigu tu turi hobį, užsiėmimą, nesvarbu net ką, tu mėgs gal mokyti, tau galvoju, kad tu čia, nežinau, gal tu labai gražiai ten mezgi ar kažką, tu pastatyk ant to, žinai, kad, pastatyk savo vardą, pastatyk savo gaminius, tu produkciją, ir populiarink, rodi, ką tu darai, galbūt tu dabar mėsgi ten esi primezgus, nežinau, šimtus tų mėgnių, bet tu galvoji, nieks nepirks, tai tu pabandyk tą savo hobį realizuoti realiai kažką, nesvarbu, kas tai yra realiai, nesvarbu. Taip, tu gali megst, žmonės galvoja, ką jūs išnekat, jeigu aš moku megst, tai kaip aš galiu padaryti iš to mezgimo, ašgi neprimegsiu milijoną šitų. Bet žmonės, va tam ir esmė, kad žmonės, va, aš paimsiu pavyzdį apie mezgimą, okay. Yra paprastas dalykas, ne, gal ne visai paprastas, bet megsti, ne, ką tu gali su jo padaryti internete, ta bele ką gali padaryti, sugalvok, kuom tu gali išsiskirti, sugalvok, kuom tu gali būti įdomus. Padaryti tai, ko niekas nedaro. Tada gauk žinių apie marketingą. Tu savo tuos mezginukus, jeigu jie yra labai originalūs, tu žinodamas, turėdamas žinių apie marketingą, tu gali juos parduoti žmonėm. Realiai pašulinti. Ir dar už tokią kainą, nes jie yra originalūs produktai. Kitas dalykas, kad ir ką tu moki, tu gali mokinti kitus žmonės internete, jeigu tu kažką moki. Megsti. Tu galvoji, nėra žmonių, kurie googlina, kaip megsti. Nu, angliškai dar, jeigu tai iš vis. Belekas. Ir dėl to aš jau nežinau, kokį 20 kartą aš nebokalbį sakau žodį įrankiai. Jeigu žmonės turėtų įrankius, jie suprastų, kad galimybės yra beribės. Jeigu žmonės mokykloje, pavyzdžiui, suprastų, ką galima daryti su Instagramu, kaip veikia Facebookas, kaip Facebooko adsai veikia, kokios yra galimybės variantai, ką galima parduoti, ką galima gaminti, kokią vertę sukurti. Tai tada jau nebesvarbu, ką tu darai, ką tu mėgsti, tu tai gali supakuoti ir parduoti žmonėm, kuriem tai bus naudinga. Būtent. Tai gali būti mezgimas, siuvimas, dabar smėt belekas. Vienas, aš esu girdėjęs istoriją apie žmogų, kuris sugebėjo, aš nežinau daug dalykų apie šitą istoriją, bet teko girdėti, kad čia daugiau nei prieš 10 metų, gal prieš 15 metų, žmogus sukūrė saitą, kuris mokino kaip išmokinti tavo papūgą šnekėti. Ir kosmosas. Ir man atrodo, ten buvo PDF knygutė, kažkas tai tokio, ir jisai pardavinė, man atrodo, knygutę po $1. Aš nesu tikras dėl šitos informacijos, bet aš esu prie manęs prieš apie šitą istoriją informaciją. Tai jisai po $1 pardavinėjo tą knygutę ir jisai turėjo milijoną apyvartos ar to viso. Nu, žodžiu, čia tokie dalykai. Tokie skaičiai iš nieko. Kaip išmokyti papūgą šnekėti. Ta prasme, kosmosas. Ir tokių kosmosų internete, jeigu paieškos, yra belekie. Žmogus, kuris išmano marketingą, kuris supranta, kaip veikia pasaulis, kaip veikia sociumas, kaip veikia žmogaus psichologija, tu gali parduoti bet ką. Ir aš neturiu omeny parduoti prastą produktą apie pavidalinusį kaip gerą. Ne, to nereikia, tau atgal visą tai grįž. Bet kai tu turi įrankius, kai tu turi žinias, kaip kažką padaryti, tu gali bet ką parduoti, bet kokią vertę sukurti iš bet kokio kampo. Tiesiog kūrybiškai mąstyti reikia ir turėti įrankius. Bet realiai, ta prasme, tai yra taip žiūriu, kad aš negalima bet ką parduoti. Ta prasme, aš papasakau šiandien pavyzdį, ką aš esu manęs, kas į bei parsidavė. Žinot kas? Miške surinkti pagaliukai. Taip? Miške surinkti pagaliukai. Tarsi, kosmas, ta prasme, palistinti, ta prasme, ir tas ne, išpatokit, tu belenkagalį, aš net nežinau. Bet, afrikiečiai akmenis pardavinėja, tipo šventas akmuo. Jie nueina prie upės, susirenka akmenukų, ten kokie nugludinti ar dar kažkokie, tai ir sako, čia yra šventas akmuo, atskeltas nuo kokios tenai, nors ten, wow, ten asteroido.
ir pardavinėja. Tai nėra geras pavyzdys. Na, tai. Bet kaip bet šitam pavyzdys susiplaka daug dalykų. Kaip veikia žmogaus psichologija, kaip veikia reklama ir kaip veikia žmogaus patiklumas, visi tie dalykai. Tai akmenuką tau parduoda. Tai gali už 100 eurų tau parduoti akmenuką, nes jisai šventas. Nes aš taip pasakiau, kad jisai šventas. Viskas. Orą mačiau pardavinėja kažkas. Grinai, stiklainis oras viduj. Ir tas oras atsėt iš kažkokio žmogaus prakvepuotas oras. Ką? Ir žmonės, na, aš nesu, čia wow yra. Ta prasme, kad ir koks tu būtum kūrybingas, internete yra tokių žmonių, tokių pardavėjų, kurie perspėjo pardavinėdami orą. Buvo, nes dauguma žmonių galvoja, aš tikrai esu, nu, tarsi per visą tą laikotą, bet tiesiog esu manęs ir žmonės sako, nu, ar man parsiduoja, žinai, šitas, tarsi, ir aš tada pagalvoju, blemba, kad tu žinotum, kas parsidavė yra, ta prasme, tai tu net neabejotum dėl to daikto, ką tu pardavinėjai. Jeigu būtų, gal ir yra, aš nežinau, kur tau kažkas pasakys su faktais, su įrodymais, kad šitas tikrai parsiduos, tai ta informacija kainuoja tūkstančiais. Jeigu, ta prasme, jeigu aš turiu, sakykime, 5 produktus, kurie tikrai labai gerai parsiduoda, bet dėl kažkokių priežasčių žmonės to nežino, o aš tik tai tą žinau, nes tik tai aš pasitestavau, kiti dar nespėjo, nu, utopinė pavyzdys situacija. Tai aš tą informaciją galiu parduoti už 1000. Tai reikia surasti žmogų, kuris... Tai va, žodžiu, kalbėjau, kad... Dauguma žmonių užsienyje labai daug, žinai, investuoja už informaciją ir ta žmė, nu, kalbu ne apie $100, bet kalbu apie tūkstančius ir net 100 000 iš tikrųjų. Ir toks labai, ir man iš tikrųjų dabar vat parašo, žinai, iš kur geriausiai mokintis, kokią informaciją, iš kur ką imti. Ir aš toks, žinai, pasiūlau ir jie pamato kainą. Ir yra toks labai žiaurus dalykas, labai tokį palyginimą duosiu, kad žmonės pamatė ten tos 100 000 eurų, jie tiesiog, suabejoja jiems investuoti. Bet kai jiems pasako, kad tarkim už mokslą reikia susimokėti, tarkim universitete ten 1000 ar 2000, ai, gerai, reikia man diplomą. Nes yra programa, galvoju. Nes tau atrodo, kad, nu, bet čia rimtas dalykas, tas universitetas. Kursas, kurį tu tą žinau už praktikos, kursas, kurį tu pasiėmė ten už 500 eurų pas kažkokį tai žmogų, kuris realiai išmano, kaip ten uždirbti pinigus internetu, pavyzdys, tau duos daugiau naudos negu 5 metai veltui praleisto laiko ir 100 000 sumokėtų pinigų universitetui. Ne visais atvejais, vėlgi, jeigu tu žinai tiksliai, kad tu medikas būsi ar ten dar kažkas, tai aišku, tau reikės universiteto, bet ką aš skatinu, nuspręskit, ar jums to tikrai reikia, nes 9 iš 10 žmonių universitetas yra pinigų išmetimas į balą. Pinigų išmetimas į balą, nes jie patys nežino, ko jie nori. Jei išbūna porą metų ir po to galva, nu, dar metai liko, tai jau dabar nebegaliu mest, nes, nu, bus, žinai, gaila mest jau. 2 metus atsimokiau. Seni, bet tu 2 metus atsimokiai niekinio dalyko, kurio tu niekada gyvenime nedarysi, o jeigu ir darysi, tai darysi jį neapkesdamas. Tai mesk, kad ir 4 kurse, jeigu tu tiksliai negali pakęst šito dalyko, tai mesk, net jeigu tu paskutiniam kurse. Ta prasme, tas lapukas jis tau nieko neduos. Ta prasme, žinau, kad čia žmonėm tokiose situacijose labai daug vidinių kivirčių buvo. Noriu mest, bet ai, ką aš tevam pasakysiu, ką aš draugam pasakysiu, visi galvos, kad aš idiotas, tipo. Būk keistas, būkit keisti. Nes mes gyvenom visuomenėje, kur žmonės realiai yra daužti, atitrūkę visiškai. Aš sakau, nesikūpinu, žmonės yra daužti dėl tos sistemos, kurioje mes gyvenom. Ir kai tu pasirinki kelią būti kitoks, tai jiem visiems atrodo, kad tu čia daužtas esi, čia tu esi kosmonautas, čia tu esi išskridęs. Bet realybė yra tokia, kad kaip tik tu ir eini gyvenimo keliu taip, kaip turėtum, ir klausaisi savo sielo, savo širdies klausaisi, nors visi aplinkui, visi šitie klounai, kurie savo galvą net nesugeba galvoti, jie iš tavęs juokiasi. Pradžiai, kaip ir sakai, pradžiai. Bet čia mes labai daug tempo paliečiam, bet tas pats, kas paimk žvaigždės, bet kokia žvaigždės. Žvaigždės, garsių žmonės pakeitusius pasaulį, jie visi iki vienu momentu gyvenimo nusprendė, kad aš darysiu kažką kitaip. Čia yra, ką aš darysiu, ir eina ir daro tą dalyką. Jie eina, neik su banda. Jeigu banda eina į kairę, tu eik į dešinę. Tai
Ar yra nors vienas žmogus, kuris pakeitė pasaulį, būdamas visiškas tipinis visuomenės veikėjas? Baigiau mokyklą, baigiau universitetą, dabar dirbsiu, nes reikia uždirbti, tada apsiženysiu, tada reikia vaikų pasidaryti, kad pradės savo giminę. Savo galvą mąstyt pradėk, savo galvą mąstyk. Nėra, ta prasme, tu niekam nieko neprivalai. Reikia tą suprast. Kas čia per įsitikinimas, kad man reikia universiteto, man reikia to ir anu, tau nieko nereikia. Tau reikia to, ko tu nori ir ką tu nuspręsi, va to tau reikia, o ne to, ką tau kažkas pasakė. Koks skirtumas, ką tau mokytoja pasakė mokykloje? Su visa derama pagarba mokytojo profesijai, aš tikrai myliu mokytojus, man atrodo viena didingiausia, viena geriausių profesijų, bet didelė dalis mokytojų patys gyvena gyvenimą, kurio nemėgsta. Tai kokį velnę tu darai klausydamas jų? Ta prasme, žmonės, yra tokių mokytojų, kurie mato, žinai, kad aš dėl ko apie mokyklą daug šneku, nes vis tiek jaunesnė auditorija tam dirbti. Tai yra daug mokytojų, kurie patys ateina į mokyklą surūkę tokie, nu tai reikia užjausti ir to žmonės. Įsivaizduokit, kas pas juos gyvenime dedasi. Jiem jau ten 50-60 metų, jie supranta, kad jie nieko nepadarė ir jie pradeda liūdėti. Pas juos realiai prasideda tas toksai, kaip čia jį pavadint, egzistencinis liūdesys. Nes tu supranti, kad tu jau nesi ne pirmos jaunystės, esi žmogus ir kad tavo veikla tave jau pradeda erzinti. Ir taip toliau, tai kokio velnio klausyti žmonių tokių? Klausykit žmonių, kurie sušypsena visą dieną. Klausykit žmonių, kurie pasidarė, ko norėjo. Klausykit žmonių, kurie turėjo drąsos išeiti už ribų ir padaryti tai, ką jie nori padaryti, o ne tai, ką jie aiškina, kad tau reikia. Tai va tai va. Būtent. Jau kalbėjom, pradėjom kalbėti apie informaciją ir iš tikrųjų, kiek aš žinau, žinai, kad turit projektą sukūrę Kleso, kiek žinau, ir galėtum gal papasakoti, kaip gimė apamai tokia idėja, kaip tokiu projektu, kaip dalintis, skleisti informaciją? Šiaip projekto idėja gimė Balyje, kai mes buvom Balyje, aš dabar galvoju, kiek čia pusantrų metų, gal du metai atgal. Jo, kažkur du metai atgal buvome Balyje ir mes sugalvojom, kad mes tokį gerą laiką apturėjom ir mes dar tada baseinį atsimenu, plaukėjom su Hebryte, tik nusileidom iš lėktuvo, iš karto į vilą savo tvarėm, šokom į baseiną ir tokie vos ne išnerį ir idėja atsirado. Ta prasme, kiebra, mes taip smagiai dabar, mūsų gyvenimas realiai, mes dabar gyvenam taip, kaip norim, galim daryti dalykus, bandyti dalykus, testuoti, nu, mėgautis gyvenimu. Kiek yra žmonių, kurie nori to, svajoja apie tai, bet net neturi žaliosų, ne tai, kad padaryti negali to, bet net neturi supratimo, kaip pradėti susižinoti apie tą dalyką. Nes ant tiek tai informacija, jinai vos ne kaip nišinė, kažkur tai užslėpta yra. Ir mes galvojam, kodėl nepasidalinu šitą informaciją su kitais žmonėm. Nes mes žinom kaip faktą, kad yra begalė žmonių, kurie labai nori tos informacijos. Nes iki to laiko, iki tos idėjos suformulavimo, mum jau rašinėdavo draugai, kolegos, šeimos nariai, šiaip žmonės, kurie mes visose šalyse, kur keliavom, sutikdavom. Kaip, ir žiūri tokiam akim, kaip, tausine, pinigai internetu. Bet tai čia tik vagys, žinai, tie, kur apgaudinėja. Nu, nepasirodo. Ir žmonėm visiškai išneša smegenis. Ir mes suprantam, kad žmonės, vat, kai mes kalbėdavom šitą temą su žmonėm, kad šita tema, šita informacija žmonėm tiesioginė prasme išneša smegenis visiškai. Nes tai yra ant tiek radikaliai skirtinga nuo to, ką žmonės įpratė girdėti mokyklų, savo sociume, nu, aplamai aplinkoj, kad jie galvoja, ta prasme, aš neįsivaizdavau, kad tokia realybė iš vis įmanoma, kad taip galima. Tai ir tu tiesiog atveri žmogui duris ir jisai supranta, kad tai yra įmanoma. Pirmiausia, reikia tikėti, kad suprast, kad tą daro žmonės. Ir mes tada grįžom į Lietuvą ir mes nusprendėm, kad reikia jau daryti tą projektą. Ir mes sukūrėm video mokymus. Tai reiškia, kad mes esame trysia. Aš, kolega Algimantas ir kolega Martynas. Ir mes visi tais pačiais dalykais užsiemam, vienas labiau vieną sferą, vienas labiau su Shopify, kitas labiau su eBay, aš labiau su subscriptionais dabar dirbu. Ir mes visi sudarom tokį kubilą informacijos ir mes dalinamės tą informaciją, mes filmuojam savo kompiuterio ekraną, kaip konkrečiai mes darom veiksmus, kaip konkrečiai mes uždirbam pinigus ten Shopify, eBay ir taip toliau. Ir paprasčiausiai žmogui, kas belieka daryti, tai yra tam mūsų kursų, mūsų mokymų dalyviui, tai yra jis tiesiog žiūri grinai 100% praktinį informaciją, kaip mes konkrečiai darom. Ne teorija, ne kažkokia tai tenai, žinai, kad fikcinės istorijas ir taip toliau, o tiesiog A, B, C, D,
kaip susikurti, kas konvertuojama, kokius appsus naudoti, kokie yra mokami ir nemokami toolsai, kaip siūsti trafiką, jeigu darai eBay, kokius listelius naudoti, kaip sukurti pavadinimą tokį, kad eBay'us rodytų jį aukščiau negu kiti tavo konkurentai. Ir žodžiu, daug visų šitų niuansų ir mes visus juos rodom video mokymus. Ir man asmeniškai, kas labiausiai patinka, kad mums su šito projektu, vėl tiesiai šviesiai, aš nieko ne, pasakysiu tiesiai, Lietuvoje yra labai daug, mes tą pastebėjom seniai, yra labai daug nusistatymo prieš bet kokius mokymus. Nes buvo tokių veikėjų, kurie daug prisidirba čia su tais mokymais, pripasakoja nesąmonių, pavyzdžiui, vat, dėl ko Lietuvoje labai nemėgsta mokymų sferos. Dėl to, kad didžioji dalis žmonių, ką jie daro, jie pasiskaito kokį tenai Napoleono Hilo mąstyk ir būk turtingas, tą pačią informaciją, kas yra grinai motyvacinė informacija, supakuoja į video arba į kokius PDF failus ir parduoda. Ir kai žmogus ant tokių 3-4 iš eilės papuola, jisai aišku, kad jisai pikta jam darosi, kad tipo, visi šneka tos pačius motyvacinius dalykus, bet niekas neduoda konkrečios informacijos. Tai mes dar net nepradėję šitą dalyką suvokiam ir iš karto sakom, darysim grinai praktinius dalykus, kad žmonės turėtų rezultatą. Rezultatas bus matuojamas ne tai, koks tu happy, arba koks tu tenai esi patenkintas dėl kažkokių priežasčių. Rezultatas bus matuojamas konkrečiais skaičiais, kaip mokiniams sekasi daryti pinigus eBay, Shopify ir taip toliau. Ir mes turim belė kiek pavyzdžių, kur žmonės darosi daugiausiai eBay, nes Shopify mes iš vis gal prieš porą mėnesių tik pristatėm kaip kursą, bet eBay daro žmonės ten 6000 apyvartą per pirmus 2 mėnesius. Kitas žmogus 23000 apyvartos per beros 3,5 mėnesių Vokietijos rinką ir taip toliau. Aišku, čia yra apyvarta, tai ten įpelno, ten 2000 gali būti 1000 ir taip toliau. Bet esmė tokia, kad tu jau matai, kaip mūsų mokiniai daro konkrečius pinigus. Ir tas yra smagiausia. Kas gali būti smagiau už verslą, mes man net smagu reklamas daryti Worklessu ir dirbti aplamai su Worklessu, nes aš žinau, kad tai yra vertingas projektas. Aš žinau, kad mes čia parduodam kažką, kas tikrai atneša naudą žmonėms. Ir tas jau, mes jau dabar tą supratom vėlgi iš mokinių rezultatų. Tai toks ir projektas. Ir mes planuojam jį plėst. Poros mėnesių bėgį aš planuoju padaryti savo kursą dar, kaip daryti abonementinius verslus. Smulkius abonementinius verslus. Jo. Turim kolegų, kurie yra reklamistai, profesionalūs Facebook Ads ekspertai, tai jie irgi mūsų grupiai konkrečius kursus yra padarę, kaip daryti Facebook reklamas ir kaip prižiūrėti visus funnelius ir taip toliau. Tai žodžiu, tikslas yra esminis toks – suteikti vertės, kurios mes patys, aš kaip pats kursų dėl kiek praėjęs, kai aš darbau Lietuvoje, ieškojau visi. Ir kaip užknisdavo tas dalykas, nuoširdžiai sakau, kai tu nusipirki kursą ir atrodo vėl motyvacinis, vėl čia šneka, atėjai kažkokį tai susibūrimą, visi pasiteisi ten, visi tenai su marškinukai sėdi ir tu supranti, kad jie visi yra užmygę šitoj vietoj, nes jie ateina tam, kad biški, žinai, wow, varom, žinai, motyvacija, o kur varom, kur konkrečiai man judėt, kokia kryptim, žinai, tai niekas to ir nesako, tai vat mes su Worklessais, tą dalyką jau iš dalies sugebėjom pakeisti, nes pagaliau Lietuvoje atsiranda, kur gauti konkrečios informacijos, kaip yra daromi uždarbiai internete. Ir mes plėsimės, labai stipriai plėsimės. Yra idėjų, kurių aš negaliu sakyti dar, bet pamatys, kam įdomu, tas pamatys. Nes iš tikrųjų aš pats irgi, nu, pavyzdžiui, mes galim net, pavyzdžiui, tą patį YouTube'ą nueiti, iš tikrųjų, kur, pavyzdžiui, būna tarkim, kažkoks labai kickbaitinis pavadinimas, tai čia uždirb, žinai, vat aš to parodau, tipo 10000, žinai, per porą dienų ten. Tai galbūt, aš trumpam įsitirbiu, tai galbūt ir yra priežasis, kodėl žmonės bijo šitų dalykų, nes yra kas realiai uždirba pinigus internetu, o yra visi šitie, kur ten ant, ten tau sako, kad ten ruletės metodas, kažką ir žmogus pasižiūri, galvo, dieve mano, vėl, žinai, bet reikia tą atskirt, kad yra rimti verslai internete ir yra skemai. Jo, ir žinai, ir tarsime, jam pasimušiau, primint, kad vegan. Kad tu su mumis esi, jo, Worklessai irgi, ir kad visas tas clickbaitiniai pavadinimai. Jo, va, clickbaitiniai, žinai, pavadinimai tokie, ir žinai, ir taip užeini, žinai, tenais pažiūrėtą video ir taip galvoju, va čia šneka, kada tu parodysi tą ekraną, kažkokį veiksmą, žinai, ta prasme,
kalba. Tikrai nieko nesakau, yra tam tikri kanalai, kur yra viskas ok, man patinka, žinai, bet yra tarsme tiek daug būšė topumai. Tarsme, tokiam sraute gyvenam ir tokiam amžiui, kur tarsme yra tiek daug informacijos ir jeigu tu nesižinai toks, žinai, kad nemoki atsirinkti ir tu eisi ant kiekvieno video ir galvosi, kad čia yra geriausias. Pirma, tai yra pasimetimas čia, ta prasme, tu galvoji, ką man daryti, visi sako taip, taip, žinai, bet tu nežinai. Koks skirtumas, ką jie sako, parodyk rezultatą. Nu, jo, žinai. Informacinė dieta, reikia laikytis informacinės dietos, nes tu tiesiog srautas, belia koks kosmosas tenai, ten Facebookas tai iš vis yra, užsiblokuokit savo feedą, geriausias produktyvumo hakas yra. Užsiblokuokit savo Facebook feedą ir nematysit visų nesąmonių, bet gausit žinutės Facebook'e, tai visai useful. Ok. Kitas klausimas, toks kaip ir keliauninkas, aš galėčiau sakyti, vis tiek digital nomad. Ir mano toks esminis dalykas, nes aš irgi vat, šito labai daug išgirsiu, žinai, nu per gyvenimą. Ir sako, negaliu keliauti, žinai, nėra pinigų, žinai, brango, taip toliau. Ar brango keliauti? Ne. Nu, ta prasme, reikia pinigų, žinai. Bet vėl, čia vėl iliuzijos yra žmonių, kad keliauja tik tie, kas labai turtingi. Nu, nevelnio. Keliauja žmonės, keliauja hipiai. Nuo senų laikų, kiek jau 50 metų, tie hipiai keliauja, savo tą laikosi visų žitų ir pinigų neturėdami varomą pasaulį. Tu gali neturėti pinigų, tu gali work away, dirbti kažkur, tai tau ten, nu, beleka, žinai. Man asmeniškai kokia yra, kaip aš iš vis žiūriu į pinigus, ir su kolegom panašiai yra situacija. Mes visi žiūrim į pinigus kaip į įrankį gyvent smagų, malonų, pastoviai naujų nuotykių kupiną gyvenimą. Tai yra tiesiog įrankis, ta prasme, aš apie kažkokį tai pinigą, apie kupiūrą nesu excited visiškai, man tai nekelia jokios emocijos. Emocija kelia dalykas, ką tu gali padaryti su tuo pinigu. Tai vėlgi, lėktuvo bilietams reikia pinigų, ten kažkokiems tai kažkokiam pramagom keliaujant, pragyvenimu ir taip toliau. Ok, ką mūsų kamera, ne mūsų, nu, mūsų kamera realiai nusėdo ir plus dar visa atmintis išnyko, išsinaudojo ir pratęsim tiesiog va tokioj laisvoj formoj su selfie tokiu modu ir Tautvydai ir iš tikrųjų jau mes kaip ir pabaigą einam ir aš noriu paklausti, tikrai galvojau ar tikrai verta šitą klausimą užduoti, bet man iš tikrųjų jis yra aktualus. Ką tau reiškia žodis laisvė? Laisvė. Čia labai platus klausimas, bet geras. Laisvė, man atrodo, žmogus jis tokia keista būtybė. Iš tiesų, mūsų intelektas, jis mums leidžia tiek daug suprast, tiek daug pažint. Ir tas pasaulis atrodo kaip viena didelė įdomi knyga, ta prasme, kurią tiesiog vardai ir jinai niekada nesibaigia. Ir man laisvė tai reiškia, kad aš galiu gyvent gyvenimą, visą laiką bandyti kažką naujo, kiekvieną mielą dieną bandyti kažką naujo, stengtis kartais net per prievartą išmest save iš komforto zonos, nes aš žinau, kad aš už tos komforto zonos lypi žiauriai faini dalykai, pavyzdžiui. Aha. Tas pats parašiutas, kas jeigu tu žinai stovi ant krašto lėktuvo ir tu tavo smegenys suvokia, kad tu kokio velnio tu šoktum iš pilnai sveiko, gero lėktuvo. Dabar prasme, tau nėra priežasties, bet tu savo noru šokti iš lėktuvo arba vaikščiot stogų kraštais, kaip mes tą darom laisvalaikiu, vien dėl ekstrymo. Tai man gyvenimas, tas tuomis ir yra fainas gyvenimas laisvė, kad gyvenime yra be galo daug spalvų. Ir jeigu tiesiog reikia išmokti ir stengtis jas matyti visą laiką. Stengtis kažką bandyti naujo, išvelgti ir neužsisėdėti vietoj. Ir jo. Tai man internetinis verslas ir kelionės būtent tą ir duoda. Finansuoja internetinis verslas, o keliaujant tu save išmeti iš komforto zonos ir bandai dalykus, kuriuos nori bandyti, kurie yra ekstremalūs arba kuriuos visą laiką norėjai ištestuoti. Tai va. Ir dar vienas labai svarbus dalykas – laisvė. Laisvė kurti. Man visą laiką kyla tas dalykas, kad ok, ateis kažkada tai diena, kada tu būsi finansiškai žiauriai turtingas žmogus, kada tu būsi išbandęs visus dalykus, kuriuos tu norėjai išbandyti, ir su parašiutu iššoksi, ir su ten motokrosais pavažinėsi, ir panardysi su rykliais, ten, kad ir ką tu esi prisigalvojęs. Bet kas tada? Bet man kyla tas klausimas, o ką tu darysi tada? Ir mane šitas dalykas glumina jau kurį laiką, aš noriu padaryti kažką tai pasauliui gero.
Šiai dienai man yra 2-3 metai, aš turiu susigalvojęs kelis projektus, keli projektai jau dabar neša gerą žmonėm, bet mano gyvenimo eigoj, laisvė, dropshippingas, visi verslai turėtų privesti prie to, kad aš padarysiu kažkokį tai projektą, kažkokią tai idėją, kažkokią tai platformą, kažką tai, kas realiai atneš labai daug naudos, realios naudos, praktinės naudos žmonėm. Tai va, link šito einu. Ačiū. Ir pabaigai, kaip ir visiems savo pašnekovams, užduodu šitą klausimą. Ir manau, tai yra vienas iš aktualiausių klausimų, jeigu žiūri daug jaunimo, žiūri ir tiesiog nori kažką pradėti. Prašau, duok top 3 patarimus. Jeigu dabar kažkoks, nežinau, paauglys ar kažkas nori kažką pradėti, nori kažką savo daryti, galbūt turi kažkokį hobį, tiesiog kokie veiksmai turėtų būti, kad jisai tai pradėtų įgyvendinti, pasiekti kažkokį rezultatą? Pirmas, gal nesureikšmink, kas tau šnekama mokyklose, universitetuose, klausyk, ką tau sako, bet tai, ką tau tenai šneka, ne faktas, kad tai veikia 100%. Todėl pirmas dalykas būtų išmok dirbti savo galvą, išmok naudoti savo galvą. Kad ir ką tu darytum, ar tu skaitai, ar žiūri kažką tai, ar keliauji, ar paskaitosi, sėdi visą laiką, vertink viską savo galvą, stengis mąstyti savaip. Nebijok daryti kitaip, negu daro kiti, nes tik tada tu atrasi kažką naujo. Tai čia būtų pirmas dalykas. Kitas dalykas, ką aš pasakyčiau, arba dirbi darbą, kurį mėgsti, arba kurį internetinį verslą. Aš tą rekomenduočiau daryti, nes alternatyvos yra labai liūdnos. Jeigu tu neturi mėgiamo darbo ir esi priverstas visą gyvenimą dirbti tai, ko negali pakęsti, tai yra, niekam nelinkėčiau tokio dalyko, tai yra visiškai horrible, labai baisus, nu tikrai baisu. Tikiuosi niekam iš jūsų, bent jau iš tų, kas žiūrit, neteks tokia dalia. Tai arba dirba darbą, kurį mėgstat, arba darot internetinį verslą. Kaip atrasti darbą, kurį mėgstat, tai bandykit daug dalykų. Keliaukit, eksperimentuokit, bandykit, darykit, tik tada jūs suprasit, kas jums realiai patinka. Ir trečias dalykas, ką aš rekomenduočiau, čia aš taip greitai galvoju, žinai, trečias dalykas būtų minimalizmas. Mes gyvenam pasaulį, kur, ta prasme, reklama, kur tik tai benueitum, tau visi bando kažką įkišti, žinai. Parduot, tau šito reikia, pažiūrėk, koks gražus daiktas, šviečiantis, dar kažką. Ir mūsų smegenys jos automatiškai atrodo bėga ir tau reikia pirkti tą daiktą, įsigyti na. Ir galiausiai tu netgi grįžęs namo, kur turėtų būti tavo, žinai, ramybės oazė, tu matai begalę daiktų, begalę visokio mėšlo, kurio tau nevelnio nereikia. Ir tiesiog pasidomėk minimalizmo filosofiją, apsitvarkyk savo fizinių daiktų, erdves visas, išmesk tai, ko tau nereikia. Ir minimalizmas galioja taip pat ir ne tik su daiktais, bet ir su informacija. Išmesk iš savo gyvenimo informaciją, kuri tau neneša naudos ir kuri yra nenaudinga. Tai reiškia, minimalizuoji savo fizinius daiktus, minimalizuoji savo informaciją, kuri įeina pas tave į galvą. Į kitą tiesiog nereaguoji. Išsivalai savo Facebooką, e-mailą, savo namus. Žodžiu, kuo tavo gyvenimas bus minimalistiškesnis, tuo daugiau tu galėsi patirti gyvenimą. Nes tavo fokusas, tavo dėmesys nebus pagrobiamas dalykų, kurie tau nėra reikšmingi ir įdomus. Jo. Ačiū, kad pasidalinai. Ir iš tikrųjų, kaip tu atvedas sąją, kad apsivalykit savo aplinką nuo daiktų, tai taip pat jūs galite paimti tos daiktus ir eBay'ui parduoti, ir kažkur, ta prasme, nebūtinai turit, galite išmesti, taip galite tiesiog praktikuotis ir išmokti kažkokių naujų dalykų, naujų strategijų, kaip tiesiog iš to šūdo, ką turit pas save namuose, tiesiog užsidirbti papildomų pajamų. Tai ką, ačiū tau, labai buvo įdomus visas pokalbis, dėkoju, džiaugiuosi, kad susipažinom. Ir iki visiems. Ačiū tau, iki visiems.